Prancūzijos finansų ministrė Christine Lagarde pirmadienį pareiškė, kad šiuo metu pagrindinė šalies užduotis – situacijos gerinimas žaliavų rinkoje. Ji taip pat pažymėjo, kad šis sektorius labiausiai neramina šalies vadovybę. Lagarde teigimu, svarbiausia – tai dialogas tarp žaliavos gamintojų ir vartotojų. Antrasis klausimas, kurį Prancūzija ketina spręsti – tai tarptautinės piniginės kreditinės politikos sustiprinimas. Šio klausimo sprendimas aprėpia didelį priemonių spektrą. Jų tarpė efektyvus specialiųjų skolinimosi teisių naudojimas ir griežtesnis tų šalių veiksmų koordinavimas, kurių valiutos turi didžiausios įtakos pasaulyje. Japonijos finansų ministras Yoshihiko Noda šiandien kalboje pažymėjo, kad yra ypatingai svarbu stebėti jenos kursą. Neigiamas valiutos poveikis vis dar kelia grėsmę nestabiliai ekonomikai. Noda teigimu, besitęsiančios infliacijos metu mes turime įdėmiai stebėti rizikos faktorius, kurie gali pastumėti ekonomiką žemyn. Šių faktorių tarpe aukštas jenos kursas ir pasaulio ekonomikos plėtra. Dolerio kursas neįtin stipriai pasikeitė palyginti su lapkričio pirmos dienos 15 metų minimumu – 80 ir 21 šimtosios jenos už dolerį lygių, nepaisant to, kad Noda dar kartą pagrasino įvykdyti intervenciją valiutų rinkoje, siekiant palaikyti JAV dolerį. Paskutinį kartą intervencija buvo atlikta rugsėjį. Silpnesnis doleris daro Japonijos eksportą užsienyje mažiau konkurencingo, o tai kelia rūpešius Japonijos ekonomikai, kurios augimas priklauso nuo paklausos už šalies ribų. Noda patvirtino, kad jie tęs bendradarbiavimą su Japonijos banku ir imsis visų reikiamų veiksmų siekiant pagerinti piniginės kreditinės politikos sąlygas. Finansų ministras paragino opoziciją prisijungti prie valdančiosios demokratinės partijos. Tai tiek šiandienai. Bendrovė Real Trade linki Jums gero vakaro ir atsisveikina iki rytojaus.